mes einam? Katinė, piratinė, mes einame į sporto aikštę pažaisti kamuoliu. Lukai, kodėl tu eini aplinkui? Juk sporto aikštė yra štai ten. Ne, katinė, piratinė, šioje vietoje negalime eiti per gatvę. Čia nėra pėsčiųjų perėjų. Eime, pereisime gatvę per pėsčiųjų perėją. Oi, Lukai, iki perėjos toli eiti. Juk galime greitutėliai perbėgti kitą gatvės pusę čia. Juk niekas nepamatys. Vaikai, prisiminkite, kad gatvės važiuojamąją dalį galima pereiti tik pėsčiųjų perėją pažymėtoje vietoje. Būtina laikytis taisyklių, nes galite patekti į didelę bėdą. Gatvės važiuojamąją dalį galima pereiti tik pėsčiųjų perėją pažymėtoje vietoje. Būtina laikytis taisyklių, nes galite patekti į didelę bėdą. Lukai, gerai, kad laikaisi taisyklių ir nebėgi per gatvę, kur papuola. Vaikai, prisiminkite, kad gatvės važiuojamąją dalį galima pereiti tik pėsčiųjų perėją pažymėtoje vietoje. Būtina laikytis taisyklių, nes galite patekti į didelę bėdą.